Antros pakopos pensijos kaupimas Lietuvoje ir toliau kelia karštas diskusijas. Laiku neatsisakė automatinio įtraukimo, gyventojai esą nebegali jo nutraukti ir privalo mokėti įmokas į fondą visą gyvenimą. Prezidentas tikina, būtina sudaryti geresnes sąlygas disponuoti sukauptą sumą. Valdžios pareiga yra paisyti ne fondo interesų, bet būtent žmonių. Taigi prezidentas kviečia uždegti žalią šviesą diskusijai ir pradėti darbus Seime. Siūlyme numatyta galimybė vieną kartą iš fondų pasiimti iki 25% lėšų, jų neapmokestinant, leisti nutraukti pensijų kaupimą po 3 mėnesių, taip pat į kaupimą įtraukti ne jaunesnius kaip 21 metų asmenis. Reikia spręsti pensijų kaupimo vystymo, tobulinimo, daryti sprendimus praėjus jau keletų metų po gyvenintos reformos 19 metais, tai taip. Ir tikrai reikia, ir žmonėms reikia atsakymų, reikia sprendimų, reikia aiškių gairių. Dar balandžio mėnesį Konstitucinis teismas nusprendė nagrinėti opozicijos narių prašymą, ar aukščiausiam šalies įstatymui neprieštarauja pensijų kaupimo įstatymas, neleidžiantis pasitraukti iš kaupimo. Reikėtų pažingsniui teisingai daryti, tai yra visų pirma sulaukti Konstitucinio teismo sprendimo ir vėliau įstatymus keisti Seime. Ministrė pirmininkė sako, kad Konstitucinio teismo sprendimas gali antrąją pensijų pakopą keisti iš esmės, todėl imtis pakeitimų dabar neprotinga. Gali iškilti klausimas, ar apskritai ta pakopa gali gyvuoti ir tada jau gali reikėti svarstyti ne kur ten, kas gali po kiek išsiimti, ar kiek kartų gali žmogui priminti, kad jį reikia įtraukti, o tiesiog ar apskritai antrą pakopą kaip pensijų sistemos dalis gali likti tokia, kokia yra. Mes negalim prisidengti tuo, kad laukiame Konstitucinio teismo sprendimas, jisai sufokusuotas į nutraukimą, į išmokas. Tuo tarpu, jeigu mes lauksime, iš tikrųjų panašu, kad sistema toliau dar metus, o gal net ir daugiau, bus netaisyta ir tai netitinka prezidento nuomonės žmonių lūkesčių. Prezidento siūlomi sprendimai, anot socialinės apsaugos ir darbo ministrės, nepagerintų Lietuvos žmonių gyvenimo. 25% lyginant su tuo, kiek dabar žmonės yra sukaupę. Nėra didelė suma, plus galimybė pasiimti tą dalį pinigų nėra surišta su jokia konkrečia aplinkybė, kurioje žmogus atsidūręs, na tarkim, ar sunki liga būtų, ar būsto problema. Socialdemokratas Gintautas Paluckas įsitikinęs, kad gyventojams turėtų būti leista pasiimti pinigų. Gyvenimas yra įvairus, nu, visi įsivaizduoja, kad ta kažkokia periodinė nedidelė išmoka senatvėje garantuos tą orę senatvę. Žmonės rašo laiškus, kaip jiems reikia susitvarkyti sveikatą, kaip jiems reikia pakeisti savo kažkokia profesinė kvalifikacija, kaip reikia jiems išlikti darbo rinkoje. Nu, tai yra labai svarbus klausimas, ne tik kaip kai kurie ekonomistai sako, mažas raudonas automobiliukas, gausi pinigus ištaškysi. Tai yra tiesiog netiesa. Ekspertai sutinka, prezidento siūlymas neapgalvotas. Neseniai, ką tik įvyko Estijos pavyzdys, kai taipogi buvo galima išsiimti dalį lėšų, visi analitikai ir iš Estijos pateikdavo pavyzdžius, kur nukeliavo tos lėšos. Tai tikrai absoliučiai mažoji dalis buvo investuota toliau į pensijų kaupimą, o likusios lėšos jos keliaudavo tiesiog vartojimui. Pasak ekonomisto Algirdo Bartkaus, vienkartinė išmoka galėtų būti leidžiama nebent kritiniais atvejais. Jeigu žmogus suserga kokia nors labai sunkiai gydoma liga ir, pavyzdžiui, kur galbūt dalies įvairių terapijų, kurios yra nekonvencinės, nefinansuoja to ligonių kasos, tačiau žmogus nori ją išbandyti ir galbūt taip jisai išgyvens. Seimas po pateikimo nepritarė prezidentūros inicijuotiems pakeitimams, tačiau palaikymo sulaukė liberalo Jono Varkalio siūlymas leisti iš pensijų fondų pasiimti 10 000 eurų. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.